Pamokos tema – kūno dalys – body parts. Šios pamokos metu ne tik pasikartosime išorės ir vidaus kūno dalis, bet taip pat išmoksime ir naujų. Aptarsime galvos, krūtinės, pilvo ir apatinės kūno dalis. Pamokos tikslas – sugebėti įvardinti kūno dalis. The objective of the lesson – you will be able